Labas vakaras. Na, manau, tinka tas pasakymas, kad džiaugiamės pergalę, bet ne žaidimu. Tikėjomės rimtos kovos. Kalbėjom tarpusavį, kad negalim žiūrėti turnyrinę lentelę į Kėdainių situaciją, dėl to, kad žaidžia gerai ir jeigu žiūrint visas rungtynės su bet kuria komanda, pradedant Žalgiriu, Rytu, Dzūkija, Neptūnu, visada jie yra rungtynėse ir žaidžia gerą krepšinį, žaidžia laisvą krepšinį. Ir turėjo prasidėti viskas nuo gynybos, o prasidėjo atvirkščiai, be gynybos. 50 praleidom taškų per du kėlinius. Aišku, prie jų gero pataikymo, tai ir jų gero žaidimo. Tikrai nenuvertinam Kėdainių ir tikrai gerai žaidė tos du kėlinius, bet mes iš savo pusės žiūrint norėtumėm didesnės koncentracijos rungtynėse. Galas vėl lieka pusantros minutės 10 taškų, turim jį sužaisti užtikrinčiau. Bet kaip sakau, pergalė yra dabar šioj stadijoj svarbiausia, bet geras signalas mums šiek tiek dėl koncentracijos. Kas nors konkrečiai nesusikaupė, konkretų žaidėjai ar visą komandą? Ne, aš tikrai neįvardinsiu žaidėjų, jeigu net ir matyčiau vieną ar kitą žaidėją, tai čia tikrai viešai to nedaryčiau. Bet aplamai aš manau, kad buvo tokia nuotaika žaidėjų, šiek tiek atsipalaidavimas, šiek tiek gal nuvertinimas varžovų, ar gražus oras laukė, paveikė mus kitaip negu Kėdainius. Sakau, sunku pasakyti, čia daugiau kiekvieno individualiai reikėtų klausti, bet ta bendra komandinė nuotaika, vėlgi tai yra komandinis sportas ir jeigu vienam nesiseka arba šiek tiek atsipalaidavęs kitas turi patemti, o šiandien tokia pradžia, tai tikrai atrodo kaip ir polime, mes žinom, kad mes mėgstam bėgti greitą, bet jeigu tu praleidi 50 taškų, tau nelabai yra tų variantų bėgti. Tai kai tik susitvarkėm gynybą, atrodo, radom savo žaidimą, tai čia buvo tas raktas į pergalę. Luka, aukštikalnukas tikėjo svarbiam minutėm, įsilėjo komandą žaidėjo? Gerai, Luka žaidė, vėlgi ir čia jau mūsų sumanimas yra, mes turim daug lygiaverčių žaidėjų. Ir kaip pastebėjot, praeitose Gytis nežaidė, šiandieną Gytį leidom ir tikrai turėjo daugiau žaist, bet patempė Kirkšnį. Tai vėlgi, mes sakau, nenorim irgi per du kėlinius išbandyti tų 11 žaidėjų visiems duoti. To tokio gaunasi, kad kelias minutės pažaidžia tik žaidėjas aikštelėje. Tai mes atsirenkam žaidėjus, su tai žaidžiam, o antroj pusėj darom rokiruotės pagal situaciją. Tai Luku patenkinti, bet kaip sakau, ta komandinė tokia nuotaika, žinot, čia yra esmė, ne individualūs pasirodymai. Mintis paprastos, kad ruošėmės šitom rungtynėm. Žinojom, ką daro, žinojom, kad tai yra metikų komanda, žinojom, kad reikia stabdyti jų greitą polimą pirmoje eilėje. Kas dalinai pavyko pirmoj pusėj dėl to, kad jie nepataikė, bet žinojau ir galvojau, kad tas momentas ateis ir tuo momentu, kai buvo rezultatas, kaip sakyt, sprendžiama buvo, kas stipresnis, jie pataikė svarbius metimus. Ir aišku, momentai buvo tokie, kad nesustabdėm jų greito polimo kelis kartus ir nesustabdėm likę situacijose, kaip sužaisdavo jie 2-2 viršui, neišsikeisdavom, spėdavom surotuot, gavom kelis svarbius metimus viens prieš vieną. Po to, kas liečia metikų gynybą, tarėmės, kad neįsim padėti iš tos, kur nereikia pusės, tarėmės eiti iš silpnos pusės, gavom tokius irgi 2 metimus. Pirmoji pusėj nuėjo padėti iš stipriaus pusės. Aišku, negali viskas idealiai būti, tą, ką planuoji gynyboj, bet vis tiek per daug tokių klaidelių, kurios kainavo mums pergalę. O kalbant apie polimą, trenerį, ypač pirmoji pusėje atrodo, kad viskas kojasi kaip iš pypkės, gal ko nepavyko toliau pratesti to? Nu, tai tas žaidimas ir yra banguotas, negali 40 minučių išlaikyti vienodo ritmo, vienodo tempo. Žaidėjai keičiasi, rotacija vyksta. Pradžioje, aišku, mes geriau pradėjom, bet jie turėjo geresnį antrą pusę. Žaidėjais konkrečiai Adonte Parkerį esat patenkinti šiandien? Nu, tai nenoriu išskirti, aš ne vieno žaidėjo. Kaip pralaimi, tai
kiekvienas buvęs aikšteliai ar dalyvavęs rungtynėse padarė kažką blogo, kažką gero. Aišku, gaila, kad Martinas Junakovičius buvo išvarytas iš aikštelės ir tuo momentu, kaip reikėjo mum užpult, mes puolėm kvailai, mūsų žaidėjas likęs vienintelis priėmė, sakyčiau, eilę kvailų sprendimų, nebuvo kuom jį pakeist, jie tuo metu arba užbėgo, arba pelnė taškus.